Jeigu 208 kartų neatsistoju, viso, metu sportą, kai neatsistoju, tai ką aš čia veikiu? Ką aš čia gaišiu tų laiką? Sveiki, visi. Tai vėl, kaip visada, pritupimai. Špkelis baisiai skauda kažkodėl, nesupratau, kaip taip gali būt, bet pasirodo gali. Bet nieko, biškiai patupinėjau, prašildžiau, iššildžiau gerai, tai dabar nebesijaučiu kaip ir, bet dabar atsargiai tupau, taip neskubėdamas. Planuose 200. Jeigu 208 kartų neatsistoju, viso, metu sportą. Praėjau 200, šiaip tupęs tikrai lengviau negu tikėjus, tie kampai tokie negilus. Jeigu aš visą laiką tiek tūpčiau, man tada truputį geriau keliui būtų. Aš jeigu kampus darau, kai lenki kelį, per daug jį sulenki, tada sukelia skausmą tas sulenkimas labai. Gerai, šiaip patenkintas, sporto nemesim dar vadinas, kitą savaitę galvoju gal pasidaryti tokią visai lengvą, tokį dėlaudą. Nes vis tiek jaučiu šitą savaitę paskutinę po 8 darau, pradėsiu po 5 turbūt gal daryti. Aš nieko nebepasakysiu, viso, iki kito kadro. Antradienys. Tai pradėjau šiandien nuo spaudimo, pasispaudžiau 12-3 serijas po 8, spaudžiu sunkiai iš tikro. O dabar darau štangos spaudimą kampą. Opa, 100 kilogramiukų, nu tai va, ir pasidarys ir viskas. Tai šitam pratime neleidžiu pilnai, nes truputį dėl pečio, nes jeigu leidžiu giliai, tada petys gali būti, kad pradės skaudėti. Aš šiaip dabar tai visai palyginus susitvarkęs. Prisišnekėsiu dar. Tai va, matėt koks didelis pilviokas? Pilvūzas. Na tai čia žinot, maistą visų dienų šitiek daug valgiau. Nes jau sveri, lemba apie 100-127 kažkas gal turbūt. Tai žinokit, hibridė auga ir pilviukas auga. Mitybos racionas tai dabar tik sveikai viskas, tik sveikai. Nu savaitgaliais būna ten čytin, tikrai nieko nesakau, bet darbo dienom viskas švariai kaip turi būti. Viskas suderinta 100%. Kaip man sunku, kaip man šiandien sunku, diena kaip man sunku, nežinau kodėl. Kaip man šiandien bloga. Nu, praėjau 320. Blembu, tai kažkaip nelengva iš tikrą. Na, aišku, galima ir daugiau neš, bet nešiu daugiau 320. Dar vieną seriją irgi praeis ir viskas bus. Na, aš čia lengviau biškį gal nešas. Diena, kaip man bloga, nežinau kodėl. Kaip man drošku, kaip man šiandien drošku. Daina mūsų lūpos žydėjo ir sukom papūgas per šokius smagiai, kol laikas ir mus palytėjo. O laikę gyvatę tu, dar neliesti manęs, sakyk, ką sakai pasakys ir mano tėvai ir žentai nesakys. Nelengva buvo. Pagal mano skaičiavimus panašiai turėtų būti apie 5 sekundžių panašiai. Sunkiau iš tikrųjų negu tikėjausi, bet išlaikiau. Ir vėl treniruotė turėjo būti lengvesnė, o galas kaip visada.
chebrytė, koncas, tūsinam virš mūsų koncertukas toks, va, groja, muzikytė visą, ką, čiu. Prastas šiaip neblogai, iš tikro galima sakyti, 112, nu tikrai daug lengviau negu užpraeitą savaitę, kai dariau. Padaręs su 112 iš karto kelis jaučius, tai nutariau net nebedrošt daugiau. Kitą savaitę bus dėlaudas, darysiu viską po 12 ar lengvai svoriais. Tai tiek žinių. Berniau, kurgi bėgi? Papasaka, kaip šiandien treniruotė? Mačiau rekordus padarėjai po ilgos pertraukos. Po 7 metų pertraukos buvo padaryta šiandien rekordas. Tai kiek šiandien paspaudėjai? 110. Ankstesnis rekordas buvo 105 per 7 metus. Tai 7 metus, kaip matau, treniravai stipriai ir pavyko. Užaugo rezultatas 5 kg. Tai patys suprantat. Tai išduok savo paslaptį, kaip sportavai, kaip treniravai. 7 metus nieko nedirbau, pusę metų padirbau. Ir turim rezultatą. Tai patenkintas. Taip, ačiū treneriui Robertui Belkevičiui. Viskas labai gerai. Einam kitą pakalbint sportininką. Sportininkas prie šviesos labiau, kad žinai, kad geriau matytum. Va čia va, geresnė kokybė. Va čia dar sportuoja kažkas. Krūtinį daro. Na. Gražesnis atrodo. Prieš šviesą. Jo, toks pilnesnis, gražesnis, o pažiūrėkit kokias kojas didelės. Tai kaip tau šiandien treniruoti? Labai gerai, progresas kaip 3 savaičių. Kreipkitės į Robertą, asmeninės treniruotės. Geriausias treneris Lietuvoje. Mačiau šiandien spaudai 107, ne? Na, aišku, ne visai nuleidai, bet kaip tau progresas, mačiau kažkoks, tai džiaugiais labai. Labai džiaugiausi, nes neišeidavo 100 PM nuleisti iki krūtinės, o dabar jau su 107 išėjo beveik centimetras galiko iki krūtinės. Ir paspaudžiu, tai geras progresas, tikrai. Strategas, Davidžiokas. Prižiūrės varžybų metu turbūt. O sakyk, kur rašies, kokias varžybas laukia, nusimato? Europos čempionatas jaunimo su apranga, Liuksemburgė, gegužės vidury kažkur. Dalyvausiu aš, Čypas, Nojus ir mūsų strategas Kaučins. Prižiūrės mums varžybų metu. O daugiau nežinau, like, subscribe, share. Gerai, lauksim rezultatų tada. Kaip pritupimai kojas? Kad tu čia triukšmauji? Kojas dabar pabiški lėtas progresas, tai su bintais pasitupiau 210 pirmadienį šį. Praeitą savaitę penktadienį traukas pasidariau 220. Neužilgo reiktų jau aprangą dėtis ir kelti rezultatus, nes Europai reiktų kokius 300 pasitūpti. Būtų labai idealu, jeigu Deividas nesijuoktų. Nu, supratau, gerai. Ačiū už interviu, duok pitakų paspausti. Gerai, ate. O mes su Davidžiuku dar liekam pasportuot biškį. 200 tupiau, ne? 15 kilų priaugau. Jo, taigi mes palauk, mes tada planavom, kai tau trikos plyšat, iš vis gal aš galvau 2,7 kokius tu stosi ir daugiau. Kiek tai pala rekordų norėjom gėti? Taigi ir pasiėmė Karą Lukas rekordų dabar. Tai, nu, rekordas ne man, bet vis tiek rokiški, tai... Nieka, bus dar tų rekordų. Ja, tai dabar... Jaunime galėsi mano kalt rekordus. Rekordus nepavadinčiau rekordai. Va, matai? Svarbu 5 kilai per 7 metus. Na tai koks tavo pala rekordas pritupimus? 3,20, jo. Na, aš 3,30 stovau, bet be kampo, karoči, neuskaitė man. Trečių bandymų? Jo. Bliavo, aš tai manau, žinau, gali tikrai pagerinti tau pritupimai, kai kojas tokias, gali. Bet aš dėl aprangas, man paranoja baisi. Ai, kad vėl supliš? Karoči, paremkit Contribui, numes Robertas linką, meskit pinigus. Meskit pinigus, mes pasidalinsim. Ir paskirtis Damančiukui. Tai va, hebrytė, tokią treniruotę aptarėjom. Biški čia nedaug parodžiu, va čia Davidžiokas dar spaudžia kažką, nesąmonės dirba. Eina štempimą daryti, tai va trumpai, drūtai, kaip sakant, ruošiam varžybom, kas ruošiasi į Europą, kas ruošiasi į Lietuvos galiūnus, kiekgi tu masuosi. Dėlaudą darau šitą savaitę, tai kaip kalbėjau. Ir nuo kitos savaitės viso darau po 5. Žiūrėsim, biški aprims keliai, neaprims. Bus geri svoriai. Didinsim po biški ir ruošimėms varžyboms. Pumpuoja ir bicą, jis sakė, nori būti didelis. Kas grįžo čia? Karoči, išleiskit. Karoči, išleiskit. Baigiam reportažą. Tai laukit kitų video arba kitų kažko. Все, давайте, draugai.